savybės po skambesio širdies, kiek įsilaiko garsas. Čia yra, reiškia, tik tai savininkas, reiškia, žino, ką ten, iš kokio metalo ir kaip ten sukomponuotos metalos. Kiek liet vieną, kitą, trečią. Ir reiškia, jisai tik tai ten gali, kada įdėjimo vyksta procesas, jis tos sudeda tos dalis ir svarbiausia paskiau gaunasi tas garsas, tos įvairus garsas pagal svorį, pagal metalą. Čia daug visok yra subtilybių, daug yra paslapčių, kaip sakant, varpų gamybai.